Tai ką? Fonas lyg kaimo turizmo sodybai, ne? Jo, nevažiuoju, nes šiandien išlaikiau egzaminą. Už egzaminą. Kokį egzaminą išlaikiau? Kadangi išlaikiau, dabar galiu visiems nisprotą ir aiškinti, kaip tai yra gerai, kaip tai naudinga yra. Bet kurį laiką ruošiausi ir pagaliau prisiruošėm su Simu. Tai Simas irgi buvo tas, kuris pastūmė šiek tiek. Prieš tai dar Viktoras įkalbinėjo ir, žodžiu, keli žmonės prisidėjo prie to, kad aš pabaigčiau to egzaminą, bet pasibaigėm abudu su Raimonda. Tai baigėm kursus ir išlaikiau egzaminą savigynai ginklui laikyti. Šiais laikais manau, kad kiekvienas turėtų namie turėti ginklą ir jau gyvenom ramiai dėl visokių vagysčių ir dėl to nereikėjo jaudintis, tai turim tą situaciją, kokią turim dabar. Ir tas ginklas namie, manau, kad turi būti pas kiekvieną. Ką dabar daryti, kad būtų jūsų namuose irgi ginklas? Tai visą procesą beveik praėjau. Baisiausia dalį iš tiesų. Iš tiesų procesas gana ten iš kelių dalių susidaro, bet pagrindinė dalis vis dėlto yra egzaminas. Yra kursai, po kurių laikai egzaminą. Ir kursas susideda iš tokių, tarkim, 2 grupių. Tai yra teorinės paskaitos, online nuvyko bent jau, kur aš mokiausi. Ir 2 praktinės paskaitos. Viena paskaita šaudymo, kita paskaita yra apie elgimąsi ar saugus elgesys su ginklu. Tai ten su mokamaisiais ginklais yra žaidžiama, pavadinkim taip. Ir atrodo, kas tos 5 paskaitos. Bet po to reikia teorijos paskaityti. Reikia paskaityti taisyklių, įstatymų šiek tiek ir reikia testus išmokti daryti. Yra testai, kuriuos reikės atlikti per egzaminą. Ir testai nors labai seniai jau egzistuojantis, jos mažai kiek keičia, bet tai nesmė, vis tiek reikia pasiruošti. Ir jeigu gerai padirbi, tai atėjęs į testus esi pakankamai ramus. Nors pradžioj testinius testus, kai dariau, pirmi mano bandymai buvo 11-12 tik tai po kursų išklausimo. Teisingų atsakymų iš 30. Ir tik tai po, daug, nežinau kiek kartų atlikau testus ir dar paskaičiau, tai sugebėjau surinkti po to nemažiau 27 taškų iš 30. Egzamine galite padaryti 5 klaidas. Nedaugiau. Jeigu daugiau neišlaikite. Dabar einam prie egzamino. Egzaminas yra 3 dalys. Pirma dalis yra šaudymas. Šaudymą neįsivaizduoju, kaip galim neišlaikyti, nes ten, yra 3 ginklai, po 3 šūvius, 2 reikia pataikyti į taikinį. Taikinys 5 metrų atstumo, didelis taikinys yra į bet kurią taikinio vietą. Tai jeigu nepataikote iš tokio atstumo, aš nelabai įsivaizduoju, kaip tai gali nutikti, arba jums neturite rankos, arba turite didelę regos problemą. Tai, bet jau tokia didelė, kad reikia ne tik akinių, bet tokių stiprių akinių. Tai šaudimas lengviausia dalis, ją tikrai praeisite, vienintelis dalykas, kas gali būti, tai elgesys su ginklu. Jeigu jūs ginklą pakelsite, pasuksite į šonus, dar kažkur galite neišlaikyti. Antra dalis buvo teorija, tai 30 klausimų plus 2 klausimai yra atviri. Tai reiškia, turi situaciją, turi pakomentuoti ją ir po to antras klausimas irgi toks atviras, kur turi atsakyti kažkaip tai. O 30 klausimų, kur yra reikia pasirinkti vieną atsakymą iš A, B, C, kartais D ir kartais E. Tai 4-5 atsakymai. Kai žinai, kai tikrai daug padarėjai, nėra labai sudėtinga tą testą padaryti, atsakymus irgi nėra žiauriai sunku parašyti, bet yra. Mokytis tikrai daug reikėjo, streso buvo daug ir iki vakaro nežinau, ar tikrai galėsi atlaikyti, nes taip atrodo, kad spėsiu, čia viską padarysi, bet laiko reikėjo tikrai skirti. Ir gerai, aš tiem testam turiu daug priekaištų, nes jie daugiau apie tai, kaip tave suklaidinti, o ne apie tai, kad tu žinotum kažką. Bet išlaikyti tikrai galima ir buvo žmonių, kurie padarė 11 klaidų ar 14 klaidų, tai tikrai neskaitė ir nesimokė. Atėjo tiesiog, nepavyko, ateis kitą kartą. Ir trečia dalis jau yra, tiesa, visos dalys vyksta ne tik tai su instruktoriu arba šaudimo vadovu, bet ir su policininku. Tai policininkas stebi iš šalies ir jisai duoda pagrindinius vertinimus, ne tik tai instruktorių šaudimo arba šaudimo vadovas. Ir trečia dalis yra jau elgesys su ginklu. Tai reiškia, tu ateini, gauni užduotį arba ginklą išrinkti, arba surinkti, arba
šaudyti, imitaciją šaudimo su juo ir elgesys, ir žiūri, kaip tu elgies, kaip tu veiki, kulka, kai užstringa, ką darai, turi nepasimesti, turi atlikti laiku, greičio nėra. Tai čia labai geras dalykas, nereikia skubėti, ramiai, atsipalaiduoji ir vėl. Didžiausia problema mano kokia buvo, tai labai bijoju, kad darysiu, tai pirštas ant gaiduko. Viena pagrindinė taisyklių piršto negali būti ant gaiduko, jeigu nepasiruošai šaudyti, nustaikėsi taikinį. Nereikia to pirštą ant gaiduko dėti. Tai va, tai, nu ir ką, ir išlaikėm. Aš padariau 3 klaidas teoriniam teste, daugoka, manau, kad kiek aš buvau pasiruošęs, bet gerai. Raimonda nė vienos nepadarė. Šaunuolė. Tai va, egzaminas baigtas, papasakau jums, kaip tai vyksta, tai todėl, kad paskatinčiau ir jūs galbūt nueiti. Išsilaikyti egzaminą, nekainuoja daug, 130 berods eurų mokėjau, nu tikrai nėra daug, nėra didelė suma. Už tai, kad gautumėte leidimą ateityje. Po to, ką dar reikia padaryti, reikia nusigyti seifą. Seifas ten yra tam tikri reikalavimai, bet labai paprasti, nesudėtingi tie reikalavimai ir pritvirtinti į namie prie nejudančių dalių. Tai reiškia, galim prie sienos, prie grindų prisukti taip, kad jis nejudėtų visiškai. Kad tikrai, kad jo neišluptų tiesiog. Nežinau, kam tai reikia, nes 60 kg seifas, nu, tu jį ar taip išnešti vargu ar pajėgsi, bet toks reikalavimas yra. Tai va, reiks įsigyti seifą, reikės jį prisukti kažkaip tai. Toliau reikia išklausyti pusvalandžio pilietinio pasipriešinimo kursų. Tai tiesiog išklausimas informacijos pusę valandos ir gauni tą pažymėjimą, kad išklausėjai. Tiesiog nėra jokio egzamino, nieko nėra, išklausyti reikia. Tada reikia gauti medicinę pažymą, o jai reikalinga ir darbdavio charakteristika. Jokingiausia, kad jeigu pats savo dirbate, gali pats savo pasirašyti ir viskas bus gerai. Tai va, tai medicinė pažyma dar reikalinga ir ten deklaracija, kad seifas ten pritvirtinas pagal tuos, bet čia paprasta užpildyti. Ir žodžiu, policija viską sukeliate ir gaunate leidimą. O kai gaunate leidimą, tada kas vyksta? Galite važiuoti per ginklą. Čia yra B kategorijos ginklai, kas tai yra, jums dabar sunku papasakot, bet žinosite, yra ginklai visi skirstomi A, B, C, D. Tai D yra, gal įdomu, galiu pasakyti truputėlį. D tai yra ginklai, senoviniai ginklai, plus yra tie ginklai, kuriems nereikia jokio leidimo. Tai reiškia, gali dujinis balionėlis, elektrošokeris, kuris priliečiamas, ne tas, kur šauna į žmogų, bet tas, kuris priliečiamas yra. Tai šitie ginklai nuo 18 metų galite turėti ir jiems nereikia leidimo. C kategorija vėlgi yra tai lengvesnė kategorija, tai yra dujiniai pistoletai, silpni mažos galios revolveriai, tai jiems reikia gauti leidimą, bet nereikia egzaminų laikyti. Na ir B klasė, ta B kategorija jau pati pagrindinė, kurie va šitas egzaminas ir laikomas, ir ten jau rimtesni truputėlį ginklai yra. Ir lieka A, tai jau labai rimti ginklai, plus dar yra, aišku, licenzijos medžiotojų, šauliai turi savo atskiras tvarkas. Tai va, tai jeigu turi B, tai gali ir B, ir C, ir D turėti. Tai sveikinkit mane ir pasiplanuokit. Yra šaudyklų nemažai ir jos organizuoja kursus. Tai būtinosios ginties, man atrodo, tai vadinasi kursai, ar būtinos ginties pažymėjimui, ar ginklo. Tiesiog įveskit, manau, kad leidimas ginklui ir gaujasi tų adresų, kur vyksta. Mes buvom Naujoje Vilnioje šaudymo centras. Nu, faini, chebra labai fainai veda ir paskatas, ir šiaip viduje fainai tikrai organizuoti, tai va, šaudimo centras LT, galite nueiti, galite net ir padovanoti savo draugui, aš padariau taip pat lygiai, aš padovanojau draugui tokius kursus, tai galite ir jūs, į gimtadienis ateina, 130 eurų tikrai galite geram draugui nupirkti, padovanoti, jeigu po to jis jums padovanos, ar būsite būdų pasibaigę ir turėsite leidimus. Patys ginklai nėra brangus, tikrai gali kiekvienas įsigyti, manau, kad ir turėti namie ginklą reikia. Plius reikia pasitreniruoti šaudyti truputėlį, tai kad iš arti pataikote, tai nereiškia, kad galite pataikyti iš toliau, o iš 5 metrų pataikyti gali kiekvienas. Parašykite, jeigu sugalvosite eiti, arba turit klausimų dar papildomą, atsakysiu, aš jums padėsiu, nurodysiu, man svarbu, kad kuo daugiau žmonių tenais nueitų, užsirašytų ir kad neduok Dieve reikės kada nors gyvenime, tai mes turėtume daug ginklų ir galėtum pasipriešinti kiekvienas mūsų, o ne tik tai, kad laukti kažkieno pagalbos arba lauk, kol ateis mus, išžudys, išprivartaus, išniekins, iškankins. Turim kovoti.